Sveiki sugrįžę į mūsų eterį. Pone Bičkauskai, jūs turėjot klausimą Bohengui? Ne, aš gal pradėsiu nuo ankstesnio pasisakymo. Generalinio komisaro klaida šitoj Strazdauskaitės byloj pagrindinė, kad jis nuo pat pradžių nesugebėjo išaiškinti ir nenorėjo išaiškinti to klausimo, kodėl vis tik taip operatyviai buvo pradėta paieška. Ir šitas klausimas atviras. Nežinau, kodėl jis šitą nedarė. Bet jūs manot kaip blatas? Nieko aš nemanau, aš nebandysiu spėlioti, ne mano profesija spėlioti. Bet vieną jisai klausimą gerai, jis labai gerai pakėlė. Vieną kartą jis jau nebeišlaikė ir televizijos laidoj pasakė, ne tame priežastys. Priežastys nusikalstamumo tame tarpe ir nužudymu. Socialiniuose, ekonominiuose santykiuose, socialiniai atskirti, neligybei, kovoja už būvį ir taip toliau. Nepulkit manęs, leiskit pabaigti. Gerai, bet leiskit man pabaigti. 93 metais aš susidūriau, aš užduosiu jums klausimą, 93 metais pas mane kreipėsi vienas išėjęs tiesiai iš Lukiškių. Atsėdė už nužudymą. Paprašė jam padėti pradėti naują gyvenimą. Jisai pats iš vaikų naimų turėjo du vaikus ir taip toliau. Ne, galbūt ir verksit, bet pasakysiu asmę. Šiaip taip, dar turėdamas tada įtakos Utenos savivaldybės, vienam miestelį suradau aš jam savivaldybėj priklaususio apgriuvusį namą, kurį savivaldybė sutiko atiduoti. Nusinčiau su savo padėjėjui tenais į tą namą. Jis norėjo savo vaikus dar pasiimti, du irgi vaikų namuose. O tas buvo. Nužudytas jis jau... Nežinau, aš ne, dėl nužudytojo aš ne šitą domėjau. Vienu žodžiu nuvažiavo, grįžta mano padėjėjas, visas išėjęs iš veido, jei galima irgi tai pasakyti. Sako, žinai, sutiko ištisa demonstracija, kaimeliai. Mums savų banditų, savų žudikų užtenka, mes jo nepriimsim. Pagalvojau, neteisingai pasielgiau. Reikėjo pačiam nuvažiuoti ir pradėti nuo kunigo. Sėdu į mašiną, pats nuvažiuoju, pradedu kunigą. Aš žmogus mažai tikintis, įtikinėjau apie mielaširdingumą, būtinybę atleisti ir taip toliau kunigą. Valandą įtikinėjau, neįtikinau. Aš noriu pasakyti ką, aš nežinau, kas pasidarė su to žmogum, aš jį iki to laiko tikrinau. Nežinau, manau, kad greičiausiai jisai vėl atsidūrė ten pat, kur ir privalėjo atsidurti. O išvadas iš šito mano pasakymo padarykit patys. Dabar, aš manau, kad mirties bausmė neįtakoja į nusikalstamumo lygį, bet galbūt palengvina žmonių visuomenės psichologinės tam tikras nuostatas, tam tikras kerštas. O jums klausimas yra štai koks. Taip atimta tenais gyvybė. Šiuo atveju, jeigu mes sugrįžtame prie mirties bausmės, šiuo atveju mes visi, valstybė, priimam sprendimą būti tokiais pačiais, atleiskite, žudikais. Priimam sprendimą, va, atimkim gyvybę. Ar turim teisę iš jūsų pozicijų, kaip iš žmogaus, ar turime tokią teisę priimti tokį sprendimą, tai supratom, atimti iš kažko tai gyvybę? Visi čia nėra kvailių, visi suprato klausimą. Civilizuotam pasaulyje, kuriam norėtumėmės būti ir galbūt darom tai kažkokiais būdais, bausmė nėra kerštos. Čia yra pagrindinė civilizuotų pasaulio santykis. Jeigu yra kerštas, tada, žinot, Kaukazo šalys ten kerštas. Jeigu kas nors nužudė artimą, tai trys broliai priima tą keršto ir eina ieškoti ir ten suranda, neturi reikšmės, ar jis kalėjime bus, ar ne kalėjime. Mes nesam tokie lietuviai. Ir lietuviai yra, vat, mūsų ta tauta, yra tokioj geografiniai, tokioj sunkioj padėti, tokioj okupuoti. Mes daug išbandymų išlikę. Ir pas mus tie nusikaltimai, kurie, tai mes turim tą rezultatą. Ir ties 25 metus tos valstybės, jinai, tu sunkos pasekmės labai. Tai reikia mirties bausmės ar nebūtinai? Jinai nieko nepakeis. Jinai nieko nepakeis, gerai, nes... Gerai, bet tai ar jūs žinot, pavyzdžiui, iš tų... Hitleris jisai per vieną naktį padarė tvarką. Šalys sušaudės netgi visus, kurie gerdavo alų. Jis padarė tvarką. Bet pradėjo tvarką daryti Bismarkas. Taip, bet suprantat, ar tai mes link to... Ir ten keli šimtai metų, paskui truko. Švedijoje vien karalius rankas kapojo. Kurie nėra mirties bausmės? Yra. Nu, Stalinis... Ir ką tai... Suprantat...
Amerikoje nėra mirties bausmės? Bet nusikaltimų nuo to nesumažė. Bet aš galiu vieną klausimą. Gerai, aš noriu paklausti, bet tokia vertybė. Bičkauskas beveik verkė pasakodamas apie tai, kaip jam nepavyko buvusio kalinio įtaisyti kažkokią tai mažą bendruomenę. Mano klausimas yra paprastas. Tarp tų, kuriuos jūs mėginat gydyti, iš tikrųjų. Mėginat ieškoti visų pirma jos atgailos už tai, ką jie padarė. Ne? Tarp jų nors vienas, na, kokia nors nauda žmonijai, tarkime, mes žinom nors vieną istoriją, kad išėjo, sukūrė vakciną, nu, ką nors gero žmonėm po to padarė. Neįgalų žmogus irgi ne visados gero padaro, bet ne, mes čia, sprendimų čia nepriimam. Jūs lyginat su neįgalumu? Ne, aš lyginu, jūs užduodate, jūs užduodate klausimą, ar gero padarė kažką visuomenėje. Jeigu tai lyga, tai reikia gydytis. Galiu klausimą prie to paties, ką būtų. Žiūrėkit, aš dar vieną galimą klausimą, ką sakė, kad Keršas yra. Rugsėjo 11 įvykį, Islamo valstybės atstovai Bin Ladenas susprogdina, nužudo dalį Amerikos gyventojų, Europos, pasaulio piliečių. Dvyniai bokštas, kada griuvo. Kaip jūs manote, Amerikos įsiveržimas į Iraką, Afganistaną, Iraną, žudimas, tai čia buvo kerštas, mirties bausmė, ar tai tiesiog buvo savigina? Aš šito nežinau. Bet jūs su mani labai, nes jūs pasakėt, kad tai yra ne kerštas, o ten mirties bausmė. Žaidimai tokie, kurių aš nesupratau. Bet mes susitikom New York'e. Jo. Su visais dvasiniais lyderiais po to ir buvo susitikimas mūsų mečetėje, aš atstovau savo ir ten buvo mūsų gal 15 ir kada paklausė. Kas čia įvyko ir kas kaltas dėl to, buvo tyla. Nes nėra nei vieno tikėjimo, nei religijos, kuri tai pateisintų tai. Bet ten yra įsikišimas į tam tikrą religiją ir kiršinimas žmonių. Tai yra daugiau politinių pobūdžių, ne religinių. Tai žiūrėkit, Libano lyderio nuvertimas, priveršimas prie mašinos ir vežiojimas po visus miestus ir tą darė taip pat amerikonai. Tai yra kas? Buvo irgi bandymas susidoroti, tai yra kerštas ar kas? Ne, dėl ko aš grįžtu, kad mirties bausmė. Ne, aš, jūs sakot prie Lietuvos, dar kartą, dėl ko aš esu už mirties bausmę ir mirties bausmė vienareikšmiškai turi būti įvedama, nes žmonės pasilgo normalaus teisingumo. Kada žmogus nuteisiamas mirties bausmė, ar gyvos galvos, kitaip tiksliau reikėtų pasakyti, ir jisai po 25 metų išeina į laisvę. Šiaulių įvykis, mergaitė su ketvirčiuota su kapota, šita mergina, kuri yra nuteista iki gyvos galvos, nesako, žinot, aš dabar tapau vegetarė, man atneškė kalafiorų, tada atneša žuvies, tada nesako, man reikia parilginti pasimatymus ir tų reikalavimų sąrašas ilgėja, o jos tėvai šiandienai turi eiti patys psichologus mokėtų savo pinigus, vaistus su savo pinigus, advokatų turi mokėti, o jie gauna visą paketą nemokamai. Ir mirties bausmė mane niekas, aš nuo 2002 metų dar universitete šešinau, tik mirties bausmė gali valstybė ir žmonėms duoti ramybę. O mes šiandieną jos posėlėjom, žydam ir gerom. Prie psichologinio klausimo, kad tai yra, psichologinis dalykas. Visiškai, o ką jūs pasakytumėte į tai, mano bylose, aš pats asmeniškai žinau, du atvejus, kai buvo sušaudyti nepagrįstai žmonės. Jūs ką nors galėtumėt pasakyti, jūs kalbate apie Ameriką, aš galiu Amerikos statistiką. Irgi buvo keletą įvykių peržiūrėtas. Ne keletas, 400 atvejų yra už praeitą dešimtmetį. Kaip visuomet turi jaustis, kai sušaudyti? Tam yra mirties, iki mirties bausmės yra laiko tarpas. Ir Amerikoje kiek yra? 15 metų skirtingose valstybėse, net yra 25 metai iki mirties bausmės. 400 atvejų yra neteisingi. Aš tik tai klausiu, kaip tai skirtingi. Žiūrėkit, mano byla, Jonaičio byla, kur suketvirčiavo savo moteris, dalį užsūdė, dalį išvirė. Mes šiandieną aiškiai žinom, kad žmogus tą dalyką padarė, jis prisipažino. Jis šiandieną laimės ingresėdį. Prisipažinimo niekada negalima traktuoti kaip absoliutaus tiesos įrodymą. Aš nenoriu jums linkėti, kad jūsų šeimoje atsitiktų tas pats panašus dalykas. Jūs dabar dar, kad paklauskit va tų Šiaulios mergaitės su kapotos tėvų, kada yra konkretus įrodymas. Gerai, ponia Žemaitėtė, duokite ir kitiems pasakyti. Jūs mečiate, aš mikrofoną neturiu, mėla išjungčiau, supratate. Gerai, prašau. Jūs dabar kalbate, reiškia, grinai vadovaujamasis emocijomis. Ten sukapojo, ten išvirė, taip toliau. Gerai, jūs įvesit mirties bausmę, visuomenė tam momentu bus patenkinta. Iki kito panašaus karto. Ir vėl bus sakoma, einam toliau. Kas dar, ką dar radikaliau? Tada vieša egzekucija. Iki kokio norit. Sakote, to dar nebuvo, visko buvo. Bagažinėse degino, taip toliau, palaukite. Jis labai teisingai sako. Minutėlė, reiškia, bagažinėse degino, visokius dalykus darė, kiekvieną kartą prapliumpama. Priėjom liepto galą, tas
paslėptas labai ilgas. Aš garantuoju, kad įvedus mirties bausmę tų dalykų vis tiek bus. Ką jūs darysite toliau? Kur jūs kaip radikalas politikas eisite toliau? Kas toliau bus? Viešai egzekucija. Viešai egzekucija. Išvirimas katile? Nereikia to pačiu. Na kodėl ne? Nereikia to jūs turite toliau, jūs varot savo kampą kaip politikas. Dar kad aš to sakau, dar kad nereikia. Tu paprastas dalykas. Šiandieną žmogus išeina į laisvę nuteistas iki gyvos galvos, jis išeina po 30 metų. Tai gali neišėti, galite taip, palauk, pakeisti. Išeina, tai galite pakeisti teisės aktus. Duokit, kaip jaustis tiem, kurie nušokė. Sabatauskas dabar šnekės. Tai va, čia yra tas niuansas, kam... Dabar šnekės Julius Sabatauskas. Tai tikri kledesiai. Šiandien Lietuvoje iki gyvos galvos nuteistų žmonių yra virš 100. Taip. Iš jų tik tai vienas buvo sumažinta bausmė ir išėjo lygtinai. Tai buvo Achremovas. Antram suteikta malonė. Tik vienam asmeniui suteikta malonė, tai buvo prieš keletą metų. Prieš tris metus. Ir ką, jisai iš karto pradėjo? Nuteista už plėšimą banko ir nužudžius apsaugos vadovą. Jam sumažina bausmę iki 25 metų, bet jis tebesėdi. Tai klausimas yra kitas. Ar mirties bausmė sumažins nusikaltimų skaičių? Ar policija nepradės geriau dirbti? Ar o jūs paklausėte aukų? Ar sumažins? Tikrai nepradės, Tomai. Bičkauskas dailio, atsakė, nesumažins. Yra... Palaukit minutėlę. Dabar klausimas taip. Nu, mes ant jausmų galim groti. Mes galim užpumpuoti tautą, kad tikrai eitų su plakatais ir Seime mum neleistų į Seimą net praeiti, kad gražinkit mirties bausmę. Seimas negali to pasakyti. Konstitucinis teismas 98 metais pasakė, kad mirties bausmė prieštarauja konstitucijos net trim straipsniams. Sakralinis straipsnis 19 sako, teisė į gyvybę saugo įstatymas. Lygiai ta tiek tais pačiais žodžiais pasakyta Europos žmogaus teisių konvencijai. Teisė į gyvybę saugo įstatymas, kurią mes ratifikavom. Mes įstojom ratifikavę šitą konvenciją į klubą, kuriame... Tai yra popieriai. Jums pasakys, tai yra popieriai. Tai ne popieriai. Gal galima tai ne popieriai. Tai vienas dalykas. Ar nuo to sumažės... Palaukit, dabar, o jūs kaip... Bus įrašyta popieriai. Pirmas Čyvai, dalykas. Dabar klausimas... Sugriežtinus... Gerai, ponia Sabatauskai. Ponia Sabatauskai, ką jūs dabar politikai padarėte? Ne, palaukit. Šiandien, vat, nuo naujų metų įsigaliojo kriminalizavimas bausmės už vairavimą išgėrus. Virš 1.5 promilės. Sumažėjo. Nu ne, nu nesumažėjo. Kiekvieną savaitę po 5, 7 ar 10 žmonių sulaiko, kurie vairuoja išgėrę. Nors visi puikiai žino. Per mėnesį negali sumažėti. Tai vienas dalykas, kame priežastis? Va, pradėjom apie tai kalbėti. Reikia gerti ir vairuoti ir nebūti baudžiamiem. Mes nekreipėm dėmesį. Ane taip? Kiekvienas žudikas ar kitas nusikaltėlis pradedama žiūrėti jo psichologiją. O kodėl jis taip darė? Kodėl jis privartauja mergaitės ir jie žudo ar dar kažkas? Problema vaikystėje. Tai gaunasi tas, kad tas žmogus buvo traumuojamas vaikystėje, jis nebuvo nepriežiūra, jis buvo neauklėjamas. Taigi prasideda nuo šeimos. Tai nieko. Jeigu mes, tai gal atimkim vaikus iš šeimos iš karto pačioj pradžioj. Gimė ir atimam. Atiduodam Lietuva. Skubos tvarka priminėjame įstatymo pataisas dėl to, kad vaikas auga nepriežiūroj, dėl to, kad jis sumušamas. Tai, klausykit, Norvegai senai tą padarė ir nusikalstamumo lygis visiškai nukritęs. Palaukite, jūs priėmėt tą įstatymą ir neskiriat nei vieno euro jį įgyvendinti. Jūs demagogai esate. Porą savaičių. Pone Sabatauskai, jūs esate politikas. Jums ką tik buvo pasakyta. Nei vienas miestas ir nei vienas įstatymas nedavė vaisių. Duokit nors 10 metų. Tai o pinigų duosite? Norvegai iš tiems dalykams skiria pinigų. Klausdami, ką daryti, kad jūs sako, jūs griežtinat bausmės. Tai yra trumpalaikės priemonės. Galbūt vieną savaitę, mėnesį, metus suveiks, o po to bus dar blogiau. Pone ką daryti? Ilgalaikės priemonės. Pone Sabatauskai, sunaikinta kriminalinė... Mąstymą, auklėjimą. O gal politikų mąstymo keitimas būtų toksai paprastesnis. Jums ką tik pasakojo, kaip sunaikinta kriminalinė policija, kaip netvyksta... Čia yra kovas pasekmėm.
Jo, kad tiesiog ekspertai neatvyksta po kelias dienas į nusikaltimo vietą. Palaukit. Netiriami nusikaltimai. Nusikaltėliai yra nebaudžiami. Po šitų reformų, kurias ponas Pernavas mėgina šitą piarinę akciją, lakstydamas apie... Ponas Pernavas tik metus laiko daro. Jo. Dar tik metus. Tai gerai, bet jau prašau rezultatai. Jau prašau tą gauje. Vieną žmogų mėgino pagauti, nepagavo, kitą žmogų. Ir nei karto policija nereagavo, todėl kad nutoli, todėl kad jie neturi pajėgumų. Ir galų gale žmogus mirė, jūs nesijaučiat nors kiek atsakingi už tai, kad jūs žiūrėjote tai? Labai jaučiamės. Iš tikrųjų, tai yra baisus dalykas. Nes ir nieko nedarės. Yra baisu, kas vyksta. Dar kartą sakau, kiekvienas toks sukrėtimas, iš tikrųjų... Gerbiau Siuliau, jūs tikrai... Vieną dalyką, užsiciklinot mirties bausmė, reikia kalbėti apie, ką kalbėjo profesorius, apie kompleksą priemonių, kurios kaip nors sustabdytų šitą brutalumą, kuris eina tarp mūsų jaunų nusikaltelių. Man dar anksčiau Grigaravičius, būdamas generaliniu komisaru, pasakė, ateina dabar toks nusikaltelis, apie kurį prognozuoti, sako, visi daktarai pasirodys tik tai gėlytės. Taip kad pat apie ką reikia kalbėti, mirties bausmės, buvimas, galbūt išskirai ekstra atvejais, gal ir įmanomas, bet jis vienas neįspręs problemos. Reikia kalbėti šiandien apie sistemos nebuvimą. Pas mus iš tikrųjų greunama policija ir aš tą galiu įrodyti. Kai buvau Seime, mes žiūrėjom, kaip su tą policijos finansavimu. Pone Matulevičiau, pasaugom eterį turiniui, ne prisiminimams, koks aš geras buvau, kai buvau Seime. Pone Dargi, aš norėčiau, tu su jais bendrauji, ne? Taip, pastoviai. Ir va, šitiegi jauni nusikalti, naujoji karta. Čia yra tie, kuriuos reikėtų glostyti, perauklėti, ieškoti jiems. Jie jaučia ką nors, atsakomybę, kaltę, nors kada nors, kai va, ten yra tokių baisybių, pabaisų, kurie Lukiškėse uždaryti, kurie dar gatvėj, kurie neturi autoritetų jau, jokių netgi. Aš manau, kad iš tikrųjų galbūt kalta ne policija, kad neva tai čia kažkas kažko nepadarė, kažkokios piarinės akcijos, neva reformos blogos, ar vėlgi čia kažkokie kiti dalykai. Aš manyčiau, kad pati ekonominė padėtis Lietuvoje yra labai bloga šiuo metu. Ir iš tikrųjų mes... Dugnas, badas, mano akimis, yra tai, kas vyksta, tarkim, kiekvieną dieną kriminalinėse suvestinėse. Jūs galbūt nelabai gilinatės ir žiūrite, bet aš iš tikrųjų labai stebiu tos įvykius ir žiūriu, kad automobiliai atiminėjami, žmonės polami kiekvieną dieną. Ir tai vyksta iš tikrųjų gerą, taip sakykim, pusmetį. Taip, gerą pusmetį iš tikrųjų nuo 2016 rudens, nes iš tikrųjų, kada ruduo prasideda tikrasis, pavadinkim, dugno siautėjimas valstybėje. Visiems šalta pasidaro, reikia pinigų, dar kažkokių dalykų vasarą galbūt prasimaitinti. Ar ten kažkur gamtoje būna ir išvažiuoja ūsienos. Bet jie šitie, kurie žudės Razauskaitę galimai. Yra labai daugybė žmonių, kurie nenori važiuoti ir emigruoti, dirbti į Norvegiją, į Angliją, į Airiją. Jie nebenori ten dirbti. Jiems yra nelygis dirbti už ten 100 svarų ar dar kažkiek per dieną. Gal mažiau, aš nežinau, kokie ten įkainiai. Tai vat tokia būtent yra situacija ir ta būtent situacija tokių vat išsigimelių, iš pavadinkim tokių tikrai, nežinau, kaip juos dar kitaip pavadinti, atmaroskais, kai aš mėgstu vadinti, jie tiesiog rungtyniauja tarpusavį darydami tos nusikaltimus, o provincijoje būtent tas ir klesti. Nes provincijoje galbūt ir yra ta problema, kad, tarkim, vietos pareigūnai kažkiek nesusitvarko su tais nusikalteliais. Vat, sako, netgi nėra. Šilalė, Šilutė, 5 valandą užragintas komisariatas. Taip, mes šitą girdėjom. Bet taip. Aš manyčiau, kad pati yra problema valstybė. Iš tikrųjų, jaunimas, jisai baigia mokyklą ir jisai nežino, ką darys. Jam nėra nelygis dirbti už 300 eurų, 200 eurų, nes jis nori iPhone'o, jisai nori keliauti lygiai taip pat, kaip jo, kai kurie turtingi bendramžiai keliauja arba turtingų tėvų, tarkim, vaikai keliauja, jisai nori to paties. Tai jeigu neturtingas, tai nusikaltelis. Pasižiūrėkit, čia taip reikia suprasti. Ne, palaukite. Jeigu be iPhone'o, tai vadinasi, tuoj nužudys. Pasižiūrėkite motyvas. Koks yra motyvas šito nusikaltimo, buvo Audi A7, kuri kainuoja beveik 100 tūkstančių eurų. Kai kuriais dalykais galima pažiūrėti, kad už tą 100 tūkstančių eurų tu gali ir Vilniuje būtą nusipirti. Ne? O čia vat, būtent buvo motyvas. Vėlgi, kaip norėjau atkreipti dėmesį, reikėtų pasižiūrėti, ar tie žmonės buvo adekvatus tą vakarą. Nes mano akimis tai neturėjo būti adekvatus. Aš manau, kad jie buvo pavartoję kažkokių kvaišalų, išgėrę, dar kažką. Nes tiesiog
kad pamatyti automobilį pravažiuojantį ir jį imti, čiupti. Nu, aš manau, bet jie ne pirmą kartą šitą darė. Esmė yra tai, štai jie bandė. Jie sakoma, kad bandė, iš tikrųjų, jie nedarė, jie bandė daryti. Ne, tai su to Latvijos istorija, kuri dabar vat, paaiškėjo, tai panašu, kad... Bet tai dar neįrodyta. Kas žino, iš tikrųjų, gal tai galėjo daryti. Bet tai gali būti likti neįrodyta, bet tai nėra nu, argumentas sakyti, kad čia taip, taip yra viskas. Aš manau, kad aš tai iš tikrųjų kaltinčiau ekonominę valstybės situaciją, kad yra tas nusikalstamumas. Ir iš tikrųjų mes grįžtam kai kuria prasme į 93. Kas dar tiki, kad mama kalta, mokykla kalta? Norėčiau tikrai paprieštarauti, tikrai nesutikčiau. Pradėjau tarnybą 92 metais, tai tikrai buvo 93 irgi atėjau tardyme. Tai nebuvo pati geriausia ekonominė situacija. Taip. Ir ta prasme, iš tikrųjų buvo dar ko gero blogiau žmonės gyveno, nei gyveno dabar. Ir socialinė skirtis buvo ko gero socialinė didesnė. Socialinė skirtis, tai dabar lygiai taip pat yra didžiulė įvedus eurą. Bet palyginimas yra dalykas. Tada buvo visą laiką stengiamas iš tikrųjų skirti dėmesį pakankamai teisėsaugai, teisėsaugos stiprinimui. Tai ne vien tik tai policija galbūt yra teisėsaugos institucija, tai yra ir prokuratūra, ir teismai, ir probacijos tarnyba. Lygiai tas pats yra vaikų teisės, kurie atitinkamai dirba su linkusiais nusikalsti vaikais. Tai čia turėtų būti valstybės iš tikrųjų irgi požiūris, kiek mes finansuojame, kiek mes skiriame dėmesio viešajam saugumui iš tikrųjų. Nes apkaltinti vieną kartą, žinot, kad socialinė atskirtis, lygiai tas pats, aš dėl ko vat paprieštaraučiau jums, kad generalinio komisaro, jis turėtų rūpintis nusikalstamų veikų ištyrimu, galbūt užkardinimo, ne socialinė atskirtimi prisidengiant, iš tikrųjų laidose postringuoti apie socialinę atskirtį. Tai jeigu mes atitinkamai skirtumėm, tai tada kyla retoriškai klausimas, jeigu tokia atskirtis ir atsiranda tos socialinės tendencijos nusikalstamumui aukti. Tam tikri sluoksniai yra iš karto nusikalti. Kodėl tas pats generalinis komisaras pasirinko poziciją ir nuo 14 metų iki 17 sausio 1 1200 kažkur yra sumažinamas policijos pareigūnų skaičius. Ta prasme yra mažinamas. Šiai dienai, ko gero, yra finansavimas policijai pats didžiausias per visą nepriklausomybės laikotarpį. 2008 buvo didžiausias. Pakankamai yra daug skirta, bet ir iš tikrųjų yra beveik visi poreikiai. Nenorėčiau sakyti, kad bet yra virš 5 milijonų praeitais metais tie, kurie turėjo būti skirti tų pačių eilinių policininkų motivacijai darbo užmokesčių didinti. Generalinis komisaras jau leidžia iš tikrųjų palaiminti ir išleisti prekiam ir paslaugom. Tai atitinkamai skirstant biudžetą ir kreipiantis tą patį reformą. Apie kabinetą už 20 tūkstančių. Tai, ta prasme, iš tikrųjų, ko gero, kai yra vėl toje pačioje dviejų numetama, kaip mes nupirkome naujų automobilių, ar ne, kokie bus dabar laimingi ten kažkur policininkai, kurie važinėja su senais automobiliais, kur dugnai prakiūrė. Tai generalinio komisaro pavaduotojai sau leidžia iš tikrųjų pateikti paraiškas už 20 tūkstančių ir su viršum euro kabinetų susiremontavimui. Tai, žinot, ta pati socialinė skirtis galioja toje pačioje policijos sistemai, kai vieni neturi net atitinkamai elementarių priemonių. Mažinome, sužarinėjom policijos komisariatus, budėtojų dalis atitinkamai visur stengiamės mažinti ir šiai dienai eina kalba, kad jeigu nebus skirtas didesnis finansavimas, bus atleidžiama apie 30% vėl policijos pareigūnų. Tai tada apie kokį mes galiausiai tada priimkim policiją. Mes trumpam dabar vėl išsiskirsime ir aš turiu klausimą, advokatė ilgai klausėsi ir jai klausimas yra vienas. Mes čia dabar kalbame uždaryti, keturi uždaryti, o didelis šansas jau iš vienos nužudimo bylos jie išėjo sausi. Kokia tikimybė ir kaip jūs juos gintumėte, jeigu tai būtų jūsų klientai? Po visų tų klaidų virtinės, apie kurias dabar kalba kriminalistai. Sveiki sugrįžę čia į mūsų studiją. Taigi klausimas labai paprastas. Kodėl nebuvo... Pradžiai tiesiog bazė, į ką remiasi ta gynybinė versija, taip? Kodėl nebuvo pasalos? Ko gero yra sunku pasakyti, tai galėtų komentuoti galbūt tikrai... Suprantu, bet jūs savo atsakymą, jūs lygiai taip pat tyrėt bylas. Imti ir nepadaryti pasalos. Galbūt šią savaitę Kauno apskrities vadovas, kuris iš tikrųjų turi tikrai labai didelę patirtį, aiškinant tokius nusikalstamas veikas, pasirenktant taktiką, galbūt, ta prasme, aš būčiau linkus irgi tikėti paaiškinimu, kad tuo momentu atrodė didesnė vertybė surasti tiesiog gyvą merginą, negu tiesiog palikti kaip ir savygai ir bandant tiesiog rengti pasalą.
Tai mane ko gero... Galima ir tą ir tą suderinti. Nežinau, sunku yra įvertinti tas turimas pajėgas, kokias turėjo pajėgas, kokias turėjo techninės galimybės. Esmė yra tokia, kad realiai nusikaltimo vietoje jų nerado, ne? Šitų. Ir viskas remiasi dabar į tai, kad jie duoda parodymus, ne? Ir jie prisipažįsta. Jie lygiai taip pat prisipažino tada, kad nužudė tą senelį. O teisme pasakė, žinot, mus mušė ir privertė prisipažinti. Tai mano klausimas advokatė yra, lengva apginti tokius teisme. Jeigu viskas remsis tik tai į nuoširdų prisipažinimą, kuris, kaip vėliau paaiškės, buvo išgautas smurtu. Taigi lavonas surastas, atleiskit už tą žodį, kažkieno tai parodytas. Tai apie ką mes kalbam? No, tai kaip? Bet ten yra keturiesiai. Apie kokį advokatą mes dabar galim kalbėti, jeigu jie jau pripažinti kaltais, nuteisti ir net sušaudyti. Tai čia taip biškelis sarkazmo. Jeigu kalbant apie gynybinę poziciją, tai advokatui šiuo vietoj tikrai bus labai sunku. Jų bus mažiausiai keturi, netgi šeši, kiek aš žinau, įtariamieji. Tai kiekvienas turės turėti po vieną advokatą, bent jau po vieną advokatą. Jiem tikrai bus sunku ir dėl to visuomeninio fono, ir dėl kitų dalykų, ir pagaliau patiem psichologiškai tikrai bus sunku atsiriboti nuo to veiksmo, nuo to suvokimo, kad ten galėjo būti tavo vaikas. Bet aš kalbu apie tą mergaitę. Bet turbūt tai ir yra ta advokato duona padėti išsiaiškinti teisingumą. Nereikia, žinau, bus puolimas, kad čia va, jūs ginat šį tokius bjaurastis, žvėris ir taip toliau. Tai va dabar atsiribokime nuo to, kokie būtų argumentai? Kaip galima juos apginti? Pirmas argumentas bent jau mano būtų, kaip sakė Aristotelis, išmintis prasideda nuo abejonės. Įnešti abejonę. Ar tikrai jie tą padarė? Nes prisipažinimas... Tikrai čia yra teisės abėcėlė. Nėra absoliutus įrodymas, kad tikrai jie tą padarė. Tai tas, kad nebuvo pasalos ir jie nebuvo pagauti nusikaltimo vietoje, čia yra pliusas, ne, gynybai? Nu, čia apskritai, kokios ten, aš neskaičiau bylos medžiagos. Bet yra tokia, čia faktas. Kokie yra, sakykim, procesiniai ten galbūt pažeidimai, gal kažkas. Tai čia yra tam tikras spekuliavimas, bet aš tiesiog sakau, ką advokatai daro ir aš manau, kad tas jų darimas jis yra prasmingas, nes tokiu būdu bent jau siekiama išsiaiškinti tiesą. Kiekviena abejonė, kiekvienas stengimasis atsakyti į visus iškylančius klausimus padeda išsiaiškinti objektyvę tiesą. Ir netgi įvedus mirties bausmę, kad aš taip ir neišgirdau to atsakymo, kas būtų, jeigu nušautume nors vieną neteisingai nuteistą. Kitas dalykas, ką Bohengas taip kalbėjo, labai pritariu, kad viskas turi savo priežastį. Ir pratesant gerbiamo Juliaus Sabatausko mintį, galbūt šitie jaunuoliai, būdami vaikais, buvo daužomi kaip obuoliai. Ir jie nenumirė kaip tas berniukas 4 metų, kur mes irgi visi taip vat kalbėjom su siaubu. Bet tiesiog jų kūnai išgyveno, bet sieloj liko skylė ir jie dabar daužo kitus. Galbūt. Galbūt jie buvo patyčių objektas mokykloj. Ir niekam nebuvo įdomu, kad tas vargšas vaikelis, tada vaikelis kažkur verkė. Jis nepasikorė nuėjęs į malkinę, jis išgyveno. Bet kas liko jo sieloj, mes nežinom. Ir dėl to, kaip atsako, kad Norvegijoje sumažėjo nusikalstamumas. Mes pasilyginkim su pačia turtingiausia pasaulio šalimi. Taip, taip. Su kuo dar galim pasilyginti? Bet kuriuo atveju... Kuri finansuoja visas tos socialinės šaknys dalykus. Ir priežastys jos kažkur yra. Nu, neatsiranda va taip atlygioj vietoj. Nebūdžiam. Žiūrėkit, Bohengai, jūs man pasakykit... Vaikus, o jie vaikšto laisvė ir nieko padaryti negalima. Negalima suorganizuoti tvarkos?
Žiūrėkite, ne, Seimo nariai, grįžkime prie to, nuo ko Bohengas pradėjo. Aš tylėjau. Ir aš norėčiau grįžti prie jų pasakyti. Ar jūs kada nors girdėjote? Mes labai, vargšai. Kaltės pripažinimas ir atgaila tokie dalykai. Ar mes galim kalti, ta prasme, ar mes turime kaltinti bet ką darydami, ai, mano mama kažką tai netai pasakė, ai, mano tėtis, būdamas, vat, aš teta 50 metų, o, aš kenčiu, aš esu tokia, aš kad nekalbu, mane mama va taip tada pasakė, atsimenu, tai, 12 metų aš buvau. Aš kalbu apie 4 mėnesių kūdikį, kuris atvežamas ir ten jau yra faršas. Vat apie ką aš kalbu. Ir jau čia tėtis ne taip, kad kažką pasakė. Mes nieko tokio nežinom, jūs spekuliuojat. Mes nieko tokio nežinom. Ten vaikai buvo aprengti nuo galvos iki kojų, kaip sakė, mes ir prižiūrėti. Mes nežinom bylos. Bohengai, pasakykit, mes galim, turim teisę padarę nusikaltimą. Kaip žmonės, kaip sielos, ne? Ieškoti, va čia kaltas, va jisai man kažką taip pat... Imam, kad tai yra ta baisioji, iš tikrųjų, kuri mane tokį pagamino, tai padarė. Ir aš pati, nekalta, todėl, kad mane visi taip padarė. Čia yra tas kelias į tiesą. 30 tūkstančių panašiai būna tų teismų per metus gal, 27 tūkstančiai pirmą kartą. Tai tiek nusikaltėliai yra laisvė. Ir jie yra mokyklose, jie yra dabar 3., 4. klasė, 5. Aš ateinu mokyklas, jie kalba, aš kalbusiu su jais, kalbasi papanetį, kaip kalėjimo žargonas. Mhm. Ir tada aš kviečiu žmogų, kuris buvęs kalėjimo įstaigoje, kad pakalbėtų, kas jų laukia. Yra ekskursijos į Marijampolės kalėjimus, iš vaikų, kad jie pažiūrėtų tie nusikaltėliai, kas jų laukia. Kaip pakeisti tą, kada mokytojo bijo parašyti pažymį blogą, nes padegs jos namus. Tie dalykai atsiranda, arba tėvai ją terrorizuos. Tie dalykai atsiranda jau pradžioj. Ir Korėjoje, aš iš Korėjoje gyvenau ir atvažiuoju į Lietuvą ir ruošiuosi čia jau truputį gal ilgiau. Labiausiai apmokamas darbas yra darželio, pradinės mokyklos ir policijos. Nes tai čia pradžia, čia mūsų ateitis. Visi konkretus, kiek pas tave vaikų apylygė, kiek vaikų, ką jie veikia kiekvienas, kuris eina, kiek jis atsigarečių, kas pavogė iš parduotuvės cigarečių. Anu, kiti kaimą pardavėja pasakys, kurio šeimos vagia, kurios nevagia. Kad... O pas mus įgaliotinį panaikino, tai kaip po tokį. Būdavo įgaliotinį, bet visuomenį jau žino. Tai jie šitą informaciją žino, paprasti žmonės, jie bijo gal sakyti, ne mūsų reikalas, bet dabar... Esant nedaug dievi tokiems, visuomenė sukrista. Kažkas įvyksta. Ir dabar kaimynai, kurie nutylė ar dar, jie turi šitą ar pranešti, ar kažkokiu būdu padėti. O kam pranešti? Kam papasakoti? Ateis laikas ir policija pas mus įgaus tam tikrą jėgą ir dar. Nes... Nebeįgaus kunigė, nieko. Tikėti reikia. Nes dabar atstumė tą žmogą. Būsim keliese, būsim penkiese, bet pabėgti nereikia. Nereikia atsukt nugaros. Pati policija atstumė, o jūsų tos pasitikėjimas reitingai. Ne, yra problema, ją reikia spręsti. Neatsukt nugaros. Ir reikia turėti jėgos. Dvasinės. Pirmiausiai, įsiaiškint, kokia yra situacija, toliau, kaip tu sveikai stebišė, be savinaudos, ir daryt. Ne. Valstybės vyras turi būti nesavanaudis. Kviečiam čia dar vieną žiūrovą. Labas vakaras. Labas vakaras, prašom jungtis į mūsų pokalbį. Labas vakaras. Prašom dėstyti savo. Taip. Su manim kalbą? Taip, su jumis. Taip, mėla Rūta, kodėl kviečiat nusikaltelį į savo laidą? Sabatauskas. Taip, klausom jūsų. Ir vienintelė Lietuvoje bus tvarka, kada bus prokurorai ir teisėjai sodinami į už nusikaltimus. Mhm. Aišku, supratom. Taip, gerai, finalizuojant visą šitą istoriją. Dar aš noriu grįžti prie ponios Katinį. Dabar jūs taip nedrąsiai savo kolegų darbą vertinat, ane? Jūs tai bylai perspektyvas matote, išskyrus tai, kad bus didelis visuomenės spaudimas?
Aš iš tikrųjų neturiu pagrindą netikėti savo buvusiais kolegomis, iš tikrųjų ir ypač, kadangi pati dirbau Kauno miesto vyriausiam policijos komisariate, tikrai manau, tie žmonės, kurie galėjo, jie padarė maksimum, manau, kriminalinės policijos biuras, kaip jūs ir minėjote, irgi atitinkamai bus pasižiūrėta principingai, todėl kad tai vis tiek rezonansą didelį labai ir atgarsi bylas sukėlusi visuomenį. Bet įkalčiai surinkti? Įkalčiai, ne prisipažinimai, o įkalčiai. Norėčiau taip, nežinom ir norėčiau tikėti iš tikrųjų, kad tie žmonės, kurie dirba, jie iš tikrųjų tikrai padaro, ką gero, todėl policijos pasitikėjimas, tą pačią policiją šiai dienai, pakankamai yra aukštas, aukščiausias, ką gero galbūt. Tik tai problema yra, kad tie žmonės galbūt jie yra demotivuoti ir skriaudžiami, bet kai jie, ko gero, susiduria, kai jiems reikalinga yra atlikti pareigą, jie tą pareigą maksimaliai stengiasi atlikti. Tai tikrai norėčiau tikėti, kad policija tikrai padarė. Gerai, mes čia turime konkretų žmogų su konkrečiai istorija. Ana, nesibaiminkit ir papasakokit savo istoriją. Jūs pradėkit nuo to, nuo smurto, kurį jūs patyrėte iš savo vaikino. Pasakysiu iš tikrųjų savo beviltišką istoriją, nes buvo taip. Kovo antrą dieną prieš mamą buvo smurtaujama. Smurtauja su savo sugyventinės. Ką jums darė? Mane sukojom, kaip šūnė, atsiprašant, aš tą žodį, spardį galvą, krūtinę ir buvau smaugiama. Aš vėliau kitą dieną ėjau, ne kitą, dar kitą, abdukciją tą daryti. Buvo tos žymės, jau sako, vaikeli, kaip tu išgyvenai. Kitą dieną, antrą dieną, vat, po smurto, čia vyko naktį smurtas. Man kitą dieną reikėjo nuo 10-10 dirbti, tiesiog sąlygų į komisariatą nuvykti tiesiogiai neturėjau, turėjau tik tas tai padaryti vakare po darbo, nuvykti iki artimiausio komisariato. Prieš tai aš skambinau 112, kur aš paprašiau, nes kadangi per tą dienos visą laikotarpį buvo 5 kartus atėjęs va, tas smurtautojas sugyventinis ir terrorizuodavo tiesiog ateidu ir iki pat galo pabaigos jisai buvo ir laukė mane, kol aš darysiu parduotuvę. Tai štai aš kur skambinu 112, kai pasakiau, kad ar galėtų mane pareigūnai parlydėti, nes bijau, nes mano įvykęs buvo smurtas prieš mane žiaurus ir aš noriu vykti ir tuomis konsejatą ir tiesiog bijau, aš bijau išėjti iš parduotuvės. Tai man buvo atsakymas, net nesujungiau su pareigūnas, man pasakė, jums padės aplinkiniai. Nu va čia mane tiesiog nužudė tie žodžiai, nes buvo taip, tai viską aš uždariau, išsikviečiau taksi, kadangi su autobusu tikrai būtų pavojinga tai važiuoti. Į taksi mane leido jisai sugyventinis buvęs įsėsti, spardė duris, bet tas taksistas, jisai iš vis prarado, negalėjo net pašnekėti nieko. Ir va čia man aplinkiniai padės, nu niekas, bet čia dar ne viskas. Buvo kaip prieš tai daug sykių buvo ateidinėjama, buvo pradėtas iki teisminis tyrimas. Tą dieną, kai aš nuvykau rašyti iki teisminį tyrimą, mes nuvykom su dviejais pareigūnais jau į būtą ir jie ten kelis kartus nufotografavo tą įvykį. Tai irgi tada ten jau, jūsų būtas? Ne, tiesiog ten namuojamas būtas, ten tuo metu gyveno, buvo sugyventi. Jūsų būtų gyveno? Taip. Ir tada pareigūnai jau du matė, kad jau jisai agresyvus sakė stiklinės ir jisai vos net ten ant jų keikės, ant tų pareigūnai, bet nieko, jie stovi, taip ir stovi ir viskas tvarkuočiai, išvažiavom, aišku, viskas gerai. Ta prasme, jums policija padėjo išsikraustyti iš savo namų. Taip. Smurtautojas liko ten. Taip. Aišku, aš iki galo tada neišsikraušiu. Aš tik tais paėmiau, nes pareigūnas sakė, tik būtiniausius daiktus pasiim, kurie tau reikalingiausi šiuo metu artimiausiu. Ne jį išvežė, o... Taip, bet svarbiausia, jie matė, ko puikiausia. Ir vėliau sako, jo, jis agresyvus. Bet čia buvo kita diena po to sumušimo. Taip, čia antrą dieną buvo... Pirmą dieną, kai jūs mušė. Naktį. Taip, naktį. Bus naktį. Aš kitą dieną 10-10 dirbu. Po 10 nuvažiavau su taksi iki komisariato artimiausia. Bet tada jūs pačiai pradžiui neturėjot galimybės išsikėsti. Neturėjau, nekaip galimybės, nes aš buvau baimiai bauginta, buvo atimtas telefonas ir aktai. Tai tiesiog neturėjau jokių galimybių, jokių šansų. Iš 7 aukštą aš irgi negaliu iškristi. Taip. Ir tada buvo irgi man labiausiai patiko, kai vat, reikėjo kraustytis visus tos daiktus. Tai buvo po 3 dienų, nes kadangi man reikėjo 3 dienas dirbti. Aš atsikėčiau pareigūnus irgi, nes mačiau, kad prie namų stovi jo mašina. Tikrai bijau viena žengti į būtą, pasiimti visų likusių savo daiktų. Tai išsikėčiau pareigūnus, jie atvyko, viskas tvarkoje, nuvyko ir sako, pasiskambink savo sugyventiniu, kad ar leistų jisai tau pasiimti savo daiktus. Nu jo, aš pasiskambinau, sako taip, garsiakalbį jungiau, taip, galima pasiimti savo daiktus ir sako pareigūnai, vardą, pavardę surašė, telefoną, nu viskas, mes neturim, ką čia daugiau veikti.
Jis rėjosi, aš tik išeidinėjau su paskutiniam tašėm į lauką ir jisai vat, pasirodė. Ta prasme, mano, kaip vos ne, atsiprašant, pareigūnė mane įvėlė į tą, kad jisai vėl čia pasirodytų. Ir vėl man grėsė, jisai buvo vėl agresyvus. O dabar vėl aš noriu kviesti pareigūnus, kad jie atvyks tik po kokią 20-30 minučių. O kuriam čia mieste buvo? Čia Vilniui. Vilniui. Čia viskas Vilniui vyksta. Ir dabar, o dabar jau, na, koks, kas nors jau pajudėjo? Pajudėjo, pradėtas ikiteisminis tyrimas, buvo paskirtos kardamosios priemonės, kad jisai iš savo gyvenamosios vietos neišvažiuotų ir kad negalėtų lankytis darbo vietų ir nekaip susiekti su manim. Bet jisai, va, tarkim, po tų kardamų visų priemonių, vakar buvo pasirodęs darbė irgi agresyvų. Šiandien buvo pasirodęs, va, prieš pat man į šitą laidą atvažiavus. Irgi buvo, ne? Taip, buvo. Ir niekas jūs apginti negali. Ne? Jums kiek aš atsimenu, jūs pasakot, kad jums siūlo kreiptis į prekybos centro apsaugą. Taip, į apsaugą, ten tokia, atsiprašant, apsauga, ten ne apsauga. Ačiū labai, Ana, jums reikėjo drąsos čia ateiti. Aš kodėl norėjau, kad Ana papasakotų šitą istoriją? Mes, kaip žurnalistinė komanda, esam vienas sykis skelbę tokias istorijas. Va šitai moteris papasakojo. Tas dalykas buvo, ne to taip atsainiai pagalvo, ai, nu susimušė. Kas, nu, muša vadinasi mylė, ne? Ta moterį užmušė po to, ne? Ir policija vėl ieškojo pretekstų, kodėl jinai nekalta. Po to dar viena istorija buvo, čia tokia istorijų virtinė. Ir kada lygiai taip pat buvo ignoruojamas, va tokie nusikaltimai prieš žmogų, kol jisai vėl nebuvo, kol nebuvo lavono. Aš dėl to ir jūsų noriu, ponė Sabatauskai, paklausti, ir jūsų noriu paklausti, kodėl mūsų sistema, ne, reaguoja tik tai tada, kai pamato lavoną, o kai žmogų dar galima gelbėti, tai tada yra kažkokia tai instrukcija, aš taip sumanau, supratau, kad nereikia kreipti į tai dėmesio, ne? Taip, praktiškai taip. Kad čia yra ne nusikaltimas, o policija pavargus, lėšų neturi, žodžiu, reikia protingai sudėlėti prioritetus, va tokie skambų žodžiai, kuri yra, na, ne tai, kad apgavystė, tai tiesiog paniekinimas mūsų žmogaus. Neįtikėtina, tai kad 5 metai jau galioja smurto artimoje aplinkoje įstatymas. Ir praėjo tiek policija, tiek prokuratūra, tiek teismai tą kelią, tos brandos. Ir pirmieji, aš sakyčiau, tai ką, Ana meluoja? Aš sakau, tai neįtikėtina tą girdėti, nes iš tikrųjų būtent visą tą statistiką, kurį sakysit, bet policija pradėjo pirmoji kreipti didžiausią dėmesį tokioms smurto apraiškoms šeimoje. Ponia Sabatauskai, čia yra konkretų žmogus. Aš suprantu. Su konkrečia baime vaikščioti Vilniui, nes ją šiuo metu persekiojo kažkoks tai pusprotis. Realiai, tas kuriam dienai jie veikia mechanizmas. Ta prasme, kuri grandis kažkur nesuveikia. Taip, ikiteisminis tyrimas yra kardomosios priemonės, ar ne, gyvenimas skyrium. Ta prasme, priemonės, draudžiama artinti. O tarnavas jisai dalyvaus, jeigu jai kas nors atsitiks, jau bus tas atvejis, kada jau... Nu, išeis iš tos laidos ir ją pasitiks. Ko gero vėl parodys, ko gero komunikacijos skyrių su galvos kokią nors laidą, kaip tarnavas sėkmingai tiemblynus namuose kepa, arba sportuoja sporto salė ir ko gero tai visą nubrauks. Visa tai, jo atitiko. Taip. Ta prasme, bet saudinės neturi. Jinai neturi. Bet čia, ko gero, reikėtų, nežinau, man sunku būtų iškomentuoti, reikėtų galbūt pasigilinti, bet aš galbūt pažiūrėčiau iš kitos situacijos, kad yra labai šiai dienai daug demotivacijos toj pačioj policijos sistemoj. Vidaus reikalų ministerija. Bet labai motyvuoja, kada paskambina koks nors rimtas dėdė. Bet čia generalinė opozicija yra čia. Gerbėmiai, mes susitiksime po trumpos pertraukos tam, kad galų gale pasakyti finalinį žodį. Jūs jau, man atrodo, pasakėt savo žodį. 2000 jūsų šiandien balsavo už tai, kad mirties bausmė būtų sugražinta. Mes grįšime čia išklausyti argumentų, o kodėl jinai turėtų... Kodėl taip neturėtų įvykti, jeigu policija yra tokia bejėgė mus apginti nuo tų pačių, kurie eina, žudo ir jaučiasi nebaudžiami? Sveiki sugrįžę čia ir aš norėčiau, jūs parašėte laišką ir raštą, ne, Europos komisija.
Aš tik tiek galiu prieš istoriją, dar dirbdamas teismuose Lietuvoje ir dirbdamas Briuselį, aš tada kėliau klausimą, ar nepridėtų reikėtų diskutuoti dėl mirties bausmės grąžinimo asmenim, kurie įvykdė terorizmo aktį ir įvykdė ypač sunkius nusikaltimus. Ta diskusija mes tada buvom pakėlę, tai buvo prieš 8-9 metus. Tai ką jūs dabar padarėt? Dabar aš dar kartą kreipiausi į Europos tarybos vadovą Donaldą Truską ir Europos komisijos pirmininką Junkerį, kad iškelkite diskusiją, ar nereikėtų gražinti ir nereikėtų diskutuoti tokios bausmės būtinumą. Ką ir kalba kolegos, yra pliusai, minusai, nekaltumo prezumcija ir panašiai, kad bent prasidėtų diskusija, čia ne Lietuva, nes kaip ir sakė, vat ir Tomas, teisingai, po kiekvieno nužudimo atsiras, kad įveskime mirties bausmę, Ne mes turim spręsti, jeigu esame Europos Sąjungoje, esam visos narės, apie tai ir turim diskutuoti. 2007 metais teismo efektyvumo darbo grupės vadovas, kad bus Lietuva, mes apie tai išniekėjame, kad viena iš priemonių galimai gali būti. O man kaip politikai nuoširdžiai labai apgailestauju, kad mes neapsaugome. Dvi minutės davėt. Taip. Čia buvo labai daug temų šiandien suvelta šitą, bet aš... Bet mirties bausmė. Dėl mirties bausmės pasakiau taip. Jeigu mes kalbėtume mano pasaulėžiūros, iš mano pasaulėžiūros varpinės, taip galima kalbėti filosofiškai. Kodėl gerai, šitie keturi turi gyventi? Kad galima kalbėti, jeigu žmogus pola žemiau gyvulio ir nebeturi orumo, gal paprasčiausias būdas jį sugražinti galėtų būti palydėti į Anapilin. Taip, šitą prasme mes galim tai svarstyti. Bet jeigu vis manęs klaustumėt, ar tai sumažins nusikalstamumą, toks vat, drastiškas įvedimas mirties bausmės, ir ar tai nebus paukščiuko užsidėjimas, tai aš manau, kad tai nesumažins. Pone Matulevičiau, aš žiūrėjau į mirties bausmę kaip į atgrasymo priemonę. Kad tai iš tikrųjų galėtų būti nebūtinai vykdoma, bet kad jinai iš tokia potencialiai egzistuotų. O esminis dalykas tai yra iš tikrųjų atsigręžti aukas reikia, o mažiau rūpintis nusikaltėliais. Daily, jos pamokytų, jeigu jūs sėbrus pradėtų šaudyti valstybę? Manau, kad mirties bausmė niekada nieko nekeičia tokiems nusikaltėliams ir apskritai nusikaltėliams yra kur kas didesnė bausmė, žinant, kad jie sėdės iki gyvenimo pabaigos toje kelių kvadratų kameroje. Ir patys matote iš tikrųjų, kad realiai aš manau, kad būtent geriausias atsakas yra tai įkalinimas iki gyvos galvos. Juliau, jūs pritartumėt Žemaitaičio siūlymui Europos mastu pradėti diskusiją dėl grąžinimo? Terorizmas ateina, Europa jau atėjo, ne? Galim diskutuoti, kiek norim, bet iš tikrųjų pagrindinis klausimas, ar tai kas ką nors pakeis. Ar tai sumažė, nusikaltimų skaičius sumažės? Bet jūs pripažįstat, kad čia ar tu žiaurių nusikaltimų? Teroristai yra kita klasė, iš kus ateina kita žmonių. Nu, aš nors kartą galiu pasakyti, nieko netrukdomas. Prašom. Nusikaltimų skaičius nuo to sumažės, ar kiek iš tų nusikaltėlių galvoja apie bausmę darydami nusikaltimą? 9 iš 10 visai negalvoja. O tas 10-asis, jeigu ir galvoja, tai tikisi, kad jo nepagaus. Tai suprantat, tai neveiks kaip atgrasymo priemonė, neveiks kaip mažinimo priemonė, nes pagrindinis dalykas yra ne tas, pagrindinis dalykas, kad jis tikrai bus sulaikytas ir nubaustas. Ir va čia bet jūs darot politikai viską, kad tai neįvyktų. Ne, mes darom viską, kad tai įvyktų. Aš manau, kad viduramžių laikai baigėsi, kai galioja teisės aktas tiesiog akis už akį, dantis už dantį. Ir neturėtų būti galbūt, ta prasme, politikuojama dėl mirties bausmės grąžinimo. Ko gero, didžiausia problema šiai dienai yra nebaudžiamumas. Tai kai recidyvas gimdo, ta prasme, kai tu jautiesi nebaudžiamas, kada tu gali padarai lengvą nusikaltimą, po to tu... Ta prasme, tie nusikaltimai sunkiai, ar tas nebaudžiamumas, ką gero, priveda iki pačių sunkiausių nusikaltimų ir atsiranda iš tikrųjų nesaugumo jausmas pačioje visuomenėje. Pone Anceli. Tai aš tik tiek galiu pasakyti, kad Seimo ir kai kurių kitų valdžios institucijų dėka sistema teisinė suardyta tapo, policija tapo lyderiu, leisdama teisės aktus norminio pobūdžio ir tas procesas vyksta, todėl mano nusikaltimo aukos, na, sakyčiau, grubiai paskaičiavus, mokslininkai kalba kitaip, kad tik 3% skundžiasi, aš sakyčiau, na, pusė galbūt skundžiasi, kiti seniai ranką numojo, nes niekas jiems nebepadės. Jeigu telefoną iš tavęs pavogė, reiškia, pats jo ir ieškok. O jeigu suranda, tai dar ir to nepaima, nesugeba paimti iš lombardo policininkų dėka. Tai aš viliuosi tik tai atkūrimą teisinės tvarkos Lietuvoje, o visa kita paimanavimai šitie dėl bausmės. Apskritai, bausmė tai yra teismo prerogatyva. Mes taip negalime apie advokatė. Sankcijų turim sočiai, tik tai jos turi iš tiesų veikti. Ir kaip pat minėjo kolegė pokalbių šiandien dienos, jeigu
tikrai bus ta nebaudžiamumo atmosfera, nepadės niekas. Dėl mirties bausmės vis dėlto aš taip ir neišgirdau atsakymą. Kas bus, jeigu iš 100 vieną nušausim neteisingai? Suklydė. Egidijau. Aš džiaugiuosi, kad šito chaotiško diskusijoje vis dėlto pas mus gimė teisingas atsakymas. Bent į tai, kad nepakeis nusikalstamumo būklės, mirties bausmės buvimas ar nebuvimas. Tai yra daugiau emocinis sveikata, sakysim, ar pataikavimas visuomeniai, keršto, galų galę troškimo įgyvendinimas. Ir tas emocija, aš iškeliu kitą klausimą. Tai yra gyvybė. Ta, kurį mes pasmerksime sušaudyti ar kokiu kitų būdu, mes va, visi kartu, nesvarbu, kuris ten paspausta gaiduką, mes visi, mūsų valstybė, kuri neprisidėjo prie to žmogaus gimimo, net jis suteikė teisę į gyvybę, mes visi atimsime tą pagrindinę teisę į gyvybę. Mes. Ar mes, taip pat kaip tie patys banditai, kurie padarė nužudimą, irgi sutinkame būti tokiais pačiais, padaryti tokį patį nužudimą, atimti gyvybę. O jeigu dar klaida, tai iš viso, nors patikėkim, kad čia išimtys, nors aš sakau savo praktikoje, dvi išimtys žinau tokias. Taip kad aš manau, kad mes vis tik priėjom teisingos išvados. Labai išklausėte visus ir dabar, na, pasakyk, jūs ramus žmogus, nusiteikęs veikti. Ir nešališkas, ir nesavanaudis. Tai kaip jūs išspręstumėt va šitą dalyką? Žmonės jaučiasi nesaugus. Iš tikrųjų, gaujos grįžta. Pikti žmonės grįžta. Ne žmonės, gali sakyti, grįžta. Taip, tai nusikaltimas nėra normalu. Ir dauguma nusikaltėlių, padarydami nusikaltimą jau tokį kaip nužudimas arba sužalojimą, dažniausiai negalvoja apie bausmę. Jis būna tokiai būsenoj, kurinai paveikta ar tai narkotikų, ar alkoholio, ar tai kažkokio pykčio nuo tos lygos. Profesionalūs žudikai, kurie dirba už pinigus ir kurie beveik jų neišaiškina, jie šito nebijo. Jie dirba ir jie rizikuoja. Tai čia skirtingi nusikaltimai, bet jie yra ir Lietuvoje. Ir visai nesenai tas turbūt ir įvyko su mano tokiu pažįstamu to sportiniu. Tai jų, kad jie išaiškintų, tai ką žina, ar pajėgus, tai nes čia labai profesionaliai. Tai jeigu mes žmogų nušautume po, tai kerštas. Jeigu mes jį nušautume prieš, tai apsirikimas. Kada šauti nusikaltėlį? Ir kas yra, nors vienas žmogus čia, arba klausantis, kurie nepadarė nusikaltimo, tik kad nepagavo. Ačiū Jums labai. Nieko nepridursiu. Aš tik tai noriu pakviesti rytoj su manim kartu praleisti valandą Patriotuose, nes mes tęsėme serialą Aušra Maldeikienė gyvena slaptą gyvenimą, o mes Jums atskleisim. Viso gero, likite su Lietuvos ryto televizija.